Tomas Manas gimė 1875 metais Liubeke, gana pasiturinčioje šeimoje. Jo tėvas buvo javų prekybos įmonės vadovas. Mama buvo atvykusi iš Brazilijos, vaikystę leidusi Liubeke. Ir ko gero, tas jo talentas vis dėlto iš prigimties, nes abu su broliu, jie su Heinrichu, mano, talentingi, žymus rašytojai. Ir ko gero, tai ne kiek iš pačios šeimos, kiek iš prigimties tas talentas. Ir šiaip tėvai jį Tomą Maną ruošė būtent šitos įmonės vadovų, na, kad taps direktoriumi, vadovaus rimtai įmonei, tačiau Tomas Manas gana priešinasi šitai idėjai, nes vis tiek ta kūryba jį traukė nuo jaunumės ir jis, būdamas gana jaunas jaunuolis, 26 metų, parašė jau tą žymųjį kūrinį būtent Brokai, už kurį ir buvo apdovanotas Nobelio premija. Šiaip jie gyveno Liubeke ir Tomas Manas ir kiti vaikai ėjo į Liubeke mokėsi, privačiose mokyklose. Bet taip susiklostė, kad tėvas mirė gana anksti. Tėvas mirė 51 metų ir jie toks buvo padarytas sprendimas, kad turėjo visą verslą parduoti. Toks buvo tėvo noras. Ir jie tuomet iškeliavo į Müncheną. Išvyko su mama, Heinrichas Manas, Tomas Manas ir sesuo išvyko gyventi į Müncheną. Ir Tomas Manas, jis nebaigdamas abitūros, pradėjo dirbti savanorių ir Fišerio leidykloje. Toje leidykloje, kuri vėliau leido jo visus kūrinius, vokiečių kalba. Ir savanoriavo daugelį vietų. Ir vėliau išvyko į Italiją ir ten taip pat pradėjo rašyti pirmosius savo kūrinius. Gilus rašytojas gilinasi į daugelį žmonių asmenybės aspektų. Taip pat jis neatsieja ir savo žvilgsnio nuo politikos. Jis nuolat ir pats daug dėmesio skyrė būtent ir politiniam gyvenimui, ir kasdieniniams svarbiems reikalams. Ir taip pat kritikavo kitus rašytojus, kurie manė, kad menas, kūryba yra visiškai atsiejami nuo politikos. O šiaip tie pirmieji Tomo Mano kūriniai, jie vis tiek, na, gilinamasi į giliai žmogaus asmenybę ir neretai manoma, kad tai yra ir tam tikra ir tokia autobiografija. Ten galima rasti ir jo paties herojų, ir jo broliai, brolis, ir vaikai, na, ir žmona, galima daugelį dalykų atpažinti jo kūryboje. Labai rimti jo kūriniai yra ir Tomo Mano dienorašiai. Nes jis buvo labai atsakingai rašė dienoraščius įvairiais laikotarpiais. Ir tai yra išties taip pat, na, rimta jo kūryba, kur galima sužinoti ne tik apie jo gyvenimą, bet ir tuo metu supančią jo aplinką. Tai ko gero toks laimės dalykas Nidai, kadangi visiškai netikėtai buvo nuspręsta įsigyti čia vasarnamį. Ilgą laiką Giotės draugija Kionigsberge kvietė Tomą Maną atvykti į Rytų Prūsiją, į Kionigsbergą, čia 100 km nuo Nidos. Ir daugelį metų, gal kokius 5-6 metus, jis kvietė jį atvykti su šeima, būtent paskaityti paskaitą, na, pabendrauti su Giotės draugijos nariais. Tačiau Tomas Manas, na, galbūt jam nematė didelio reikalo vykti į tokią, na, mažesnę provinciją, kaip Rytų Prūsija, Kionigsbergas ar kažkokie kiti ten šalia esantys miestai. Tačiau jam 1929 metais pavyko pakviesti ir jis atvykęs į Kionigsbergą, nuvyko į Raušeną ir ten skaitė paskaitą visuomeniai. Na ir jam buvo pasiūlyta šiek tiek patostogauti, jis atvyko ten kartu su žmona Katja man ir praleisti šiek tiek laiko ir taip pat apsilankyti apylinkėse, nuvažiuoti į Kuršių neriją, kadangi, na,
buvo daug girdėta apie grožį Kuršių nerijos. Ir čia atvykus, jie kažkurį laiką pasivaikščiojo Nidoje, pabuvo, susitiko vieną tiesiog pažįstamą, tai yra dailininką Mollenhauerį, kuris tuo metu vadovavo Blodės viešbučiui, o Blodės viešbutis tai buvo dailininkų meka, Vokietijos dailininkų meka, kur čia atvykdavo, tapydavo ir iš tai yra žinoma kaip Nidos dailininkų kolonija. Ir čia pabuvę jie labai greitai nusprendė, kad norėtų čia pasistatyti vasarnamį, kadangi na, jų šeima daug laiko leisdavo prie jūros, vis dėlto Liubekas, Baltijos jūra, ir svajojo apie savo nuosavą vasarnamį. Na ir 30-aisiais metais vasarnamis jau stovėjo ir šitą namą projektavo, statė Klaipėdos architektas Hermanas Reismanas. Praktiškai jie tik tai susirašinėjo laiškais su Katja Mann. Ir jie labai didelių kažkokių įnorių nenorėjo, kad tai būtų prabangus kažkokie namai, bet tai atspindėtų tiesiog vietos koloritą. Ir taip pat 30-aisiais metais, Liepos 16 dieną, Tomas Manas su visa šeima, tik tai su 4 vaikais, šiaip Tomas Manas turėjo 6 vaikus, čia jau atvyko pirmą kartą. Ir iš esmės daugiausiai leisdavo čia vasaras, nes namas nebuvo pritaikytas žiemai. Tai štai, šiaip čia labai rimtai dirbdavo šitam name, nes tam jis čia ir važiuodavo, kad turėtų vietą susitelkimui, nes tuo metu Tomo mano vasarnamis buvo visiškai atokiau nuo gyvenvietės ir aplink nebuvo namų. Buvo ramybė, kuris tai galėjo dirbti, o dirbo jis išties labai daug ir čia laikėsi labai griežtos dienotvarkės. Kiek yra prisimenama, tai nuo 8:30 iki 11:30 yra atsidavimas kūrybai. Ir čia Nidoje jisai rašė savo trilogiją Juozapas ir jo broliai vieną iš dalių. Ir nes, kaip jis rašo savo dienoraščiuose, kad Nida jam šiek tiek priminė Egiptą, o Juozapas ir jo broliai vis dėlto yra ta biblijinė tema. Tai tokiam rimtam darbui išties jam labai daug prisidėjo jo žmona Katja Mann, kadangi ji sudarė jam visas sąlygas, kad jis galėtų kurti, nereikėjo jam rūpintis būtiniais dalykais ar kažkokiais kitais ir jis visą tą laiką turėjo. Na, tiesiog tai yra pavyzdys kiekvienam žmogui, kaip reikia dirbti, kaip reikia, na, norint pasiekti tokį kokybišką rezultatą. Vis dėlto tai labai talentingas, labai kūrybingas žmogus ir Katja Mann suprato, kad reikia suteikti galimybes jam dirbti. Deja, šito laikmečio dienoraščiai yra neišlikę. Būtent šitų metų nuo 30 iki 32, tai labai labai kaip ir gaila, nes galbūt jis rašė kažką savo įspūdžius iš Nidos. Tačiau 1931 metais Münchene Rotary klube jis skaitė paskaitą Mano vasarnamis ir išties ten labai gražiai ir įspūdingai aprašyta Nida. Vietos gyventojai, visą tai, ką jisai čia matė. Iš ties tai yra toksai jau svarbiausias palikimas apie tai, kaip jie priėmė Nidą. Ir jie labai mėgo vaikščioti po visų jo darbų, po pietų, vaikščioti prie jūros ir ten leisti laiką su šeima. Yra išlikę nemažai fotografijų, kur jis tiek su šeima, tiek su savo bičiuliais, kurie atvykdavo čia kartais į Nidą, leidžia laiką. Su Tomo Mano atvykimu čia į Nidą jau tapo tam tikrų tokių patrauklių kurortų ir viešbučiai. Ir žmonės jau galėjo pasigirti, kad pas mus į Nidą atvažiavo vis dėlto Tomas Manas ir jo šeima. Ir kiek rašoma prisiminimuose, tai kad ir vaikai pardavinėdavo Tomo Mano fotografijas. Ir šalia visų silkių ir žuvų dėžių būdavo galima atrasti ir Budenbrokų romanus pardavimui. Ir temos įvairios vis dėlto tai atvyko, na, Müncheno įžymybė. Ir tos temos vis tiek sukosi daugmaž
apie tai, bet kalbant apie vietinius gyventojus, jisai kartais yra kritikuojama, kad Tomas Manas nebendravo su vietos gyventojais, tačiau tai visiškai suprantama. Viena vertus, jie ir taip negalėjo kalbėti vokiškai kaip jis, o kita vertus, jam reikėjo ramybės kūrybai. Taip, dėja, jie praleido čia tik 3 vasaras ir dėl visų politinės suirutės Vokietijoje, dėl nacionalsocialistų partijos, jis turėjo palikti tiek Nidą, tiek Vokietiją. Ir šiaip iš ties, dėl ko dar Tomas Manas yra žymus ir gerbiamas būtent dėl kritikos tai fašistiniai, nacionalistiniai veiklai, ir jis siekia perspėti tiek pačius vokiečius, tiek Vokietiją, tiek kitas Europos šalis apie grėsintį pavojų, tačiau įvyko kaip įvyko ir jau 32 metais jie išvyko. Ir jie ir turėjo palikti ir Vokietiją, išvyko pradžioje į Šveicariją, po to iš Šveicarijos į Jungtinės Amerikos valstijas ir ten gyveno visą likusį gyvenimą. 55 metais jis išvyko vėlgi į Šveicariją, kadangi sveikata šlubavo, jis gydėsi ten ir ten tebe turėjo namą, kur galėjo apsistoti ir ten dėja ir mirė. Vėliau tai ten grįžo taip pat ir Katja man su sūnumi ir ilgal dar taip pat gyveno Šveicarijoje. Pradžioje šitą namą prižiūrėjo tas pats dailininkas Mollenhaueris kažkurį tai laiką, vėliau čia įsikūrė būtent nacių, manoma, kad tai kaip buvo kaip medžiotojų namelis, bet tai čia vis tiek tokie buvo svečių namai, būtent nacių kariams ir iki 39 metų taip, iki karo pabaigos praktiškai čia jie buvo apsistoję, o po pokario praktiškai šitas namas buvo įtrauktas į likviduojamų namų sąrašą ir buvo nuspręsta jį nugriauti. Ir taip ko gero būtų įvykę, jeigu ne 55 metais Antano Venclovo susitikimas su Tomu Manu Veimare, kur Tomas Manas žinoma, kad jam buvo įdomu pasiteirauti, o kas įvyko su šituo nameliu. Čia ir Antanas Venclova, jis užsiminė, kad tai yra kultūros įstaiga, kad skirtas namas kultūrai, nors iš esmės čia buvo jau griuvėsiai. Ir grįžęs Antanas Venclova vis tiek siekė tam tikrų pažinčių, bet ryšių, kad šitą namą išsaugoti. Tai vis tiek čia manyčiau, kad reikia žiūrėti plačiau, ne tik, kad tai yra vokiečių rašytojas, bet tai yra tokio masto, tokio kalibro rašytojas, Nobelio premijos laureatas, kuris čia gyvena Nidoje, taip pat rašė savo kūrybą. Vis tiek jis ir tuomet turėjo savo įtaką. Taip, vokiečių turistai gausiai lanko, taip jiems yra daug labai sentimentų apie šį rašytoją, nemažai vyresnio amžiaus žmonių jie prisimena būtent tai, kad jie mokėsi mokykloje Tomo Mano kūrybą. Čia ko gero šitą namą užsuka jau tie žmonės, kuriems yra įdomu. Galbūt jie kažkur yra girdėję, galbūt kažką skaitė iš Tomo Mano kūrybos ir čia pabuvus. Dar mes kiek papasakojame, tai jie labai nori toliau gilintis į Tomą Maną ir skaityti jo knygas, bet dėja lietuvių kalba nebėra leidžiama Tomo Mano kūryba. Ir mes, kad ir kaip norėtume čia pristatyti visuomenį jo knygas, tačiau nėra tokios galimybės. Tai pirmiausia, visa ekspozicija muziejaus yra noras papasakoti būtent apie Tomo Mano ir jo šeimos vasaras čia Nidoje. Vis tiek tai yra gana iliustratyvi istorija, nes yra išlikę nemažai fotografijų. Deja, neturime jokio daikto, jokio objekto iš Tomo Mano laikų čia, nes viskas po karo buvo sugriauta, sunaikinta. Bet per fotografijas, per vaizdus mes šią istoriją pasakojame žmonėms. Taip pat yra biblioteka, kur visi gali ateiti ir paskaityti Tomo Mano knygas, kam įdomu. Na ir žinoma, turbūt daugiausia emocijų palieka buvimas va čia Tomo Mano terasoje, čia pabuvimas toje tyloje, pasigrožėjimas šitais vaizdais ir įsivaizdavimas, kad Tomas Manas čia tikrai turėjo geras sąlygas kūrybai, ir jis, kaip jisai pats sakė, kad aš čia jaučiuosi kaip laivo kapitonas, nes
tuo met, jo metu, tai čia nebuvo nei medžių, buvo tiesiog kopa šalia marių.